Pratesiu. Nors iki Lietuvos ateina, kaip rodo NASA informacija, iš kosmoso satelitų informacija, ta tarša, kuri dabar Vilniuje, Kaune ateina nuo Černobylio miško gaisro. Dabar dar Baltarusijoje, netoli Lietuvos sienos, dega Palesė. Ten Palesė tai yra ir Lenkijoje, bet Palesė yra ir Baltarusijoje. Čia kažkada buvo viena sritis, dėl to gal laikais ir vadinasi Palesė. Podlesė liktai. Iš ten mano vyro šaknis iš tikrųjų, iš prosenelio pusės, sulika iš ten kilę, iš to miško, kuris dega. Ir dar nuo vieno pasienio zonos Ukraina, Baltarusija ir matosi tiesiog iš kosmoso, kaip dūmelis tiesiog sueina į Vilnių. Tai jeigu ateina iš Ukrainos dūmelis į Vilnių, tai na, galvojame, pailsėsime čia nuo gaisrų, čia Rokuose. Čia ketvirtos kategorijos miškų gaisringumas vėl rašo internetas, o dabar dar lapių sąvartyną turim, bet labai gerai. Aš nesidžiaugiu to gaisru, bet labai gerai palyginti. Kaimynėlio skladuką su jo unabomberiniu turiniu gesino ir vos užgesino keturios cisternos pasikeisdamos, nes dvi nieko nesugebėjo padaryti. Tai atsiuntė dar dvi. O lapių sąvartyną vieną hektarą gesina šešios cisternos. Tai gaisrų mastas labai panašus. Ir lapėse dega nepavojingos atliekos, o pas mane kaiminystėje degė pavojingos atliekos, nes dar kitą dieną pamačiau, jis net nesislapstė, nesuprato, kad mato visi, domisi, nes gaisras yra viešas dalykas, cheminis gaisras iš viso yra pavojingas dalykas, nusikalstamas dalykas. Pamačiau didžiulę krūvę padangų, aprūkusių. Na, paskui jis šestiorkės visai siuntė, kad nuvaikyt mane iš mano sklypo. Nu, tai aš šestiorkį pasiūliau, išsikviesk policiją, išsikviesk gaisrinę, jeigu tave nervuoja, kad kažkas vaikšto po savo sklypą. Nu, čia ne mano problema, va, visa šita paranoja. Jeigu sukūreni savo skladą, tvartą ten velnę, kažkokį šūdą, tai atsakyk už pasekmes, bet va, tas žmogus, jis nesupranta, kas yra pasekmes. Ir jie čia bandė slysti kaip per šūdą, žinai, va taip, va, bet nepraslydo. Ir nepraslys, tikėsime. Aš labai tikiuosi, kad kažkokie tyrimai dėl šito ragų gaisro vyksta. Gal šita tyla gera byla, gal reiškia, kad vyksta ir ta jo baimė, jis man dabar nebešoka į akis, baimė tokia. Dabar išsikvietė labai labai didelę mašiną, išveždinėjo viską. Nu, nes ten tas mūrinis skladukas, matyt, irgi įgriuvo, nes karštis buvo nenormalus. Tai va, taip pat, va, toliau sekime įvykius, kas čia dedasi, bet sąvartynų gaisrai, tai turi feiko apraiškas, mums kažką norima pasakyti. Nu, ką norima pasakyti, kad jūs norite eiti kariauti tenais su Rusija, bet jūs nesugebate, vis tiek neturite informacinės sistemos, kai užsidega sąvartynas. Taip, žmonės piktinasi Facebook'e. Kodėl negavome įspėjimo, kad dega lapių sąvartynas? Kodėl negavome įspėjimo? Kas atsakys?